Music. Šį nuostabų vakarą mes susirinkome nuostabiame klube susipažinti vieną su kitu ir pabendrauti. Čia Sigitas Lopė, jisai grojo akordeonų grupė Arbata. Su jumis kalba grupė Arbata, man atrodo, vat, nuo to gal reikėjo pradėti kalbėti. Kodėl Arbata? Kodėl ne kava? Kodėl ne limonadas? Kodėl ne alus? Aš manau, alų mėgstam visi. Grupė nuo 96 metų pradėjo kurtis. Va, ir buvo taip, kad mes supratom visgi, kad grupės pavadinimas, mes tada vadinomės Princesė Diana. Va, nelabai taip tinkamas, nes kaip tik jinai buvo žuvusi. Va, tai mes taip nusprendėm, kad kažkaip reikia keisti. Ir tada mes taip, sėdėdami, gurkšnodami arbatą, jau kokį antrą litrą, pradėjo draugas dainuoti tokią foje dainą. Dabar ant stalo prieš mane tik tai atšalus arbata. Ir dėl to grįmėm grupė arbata. Mes nusprendėm visgi, šitą dainą nepakartojama ir ta daina buvo įtakota to pavadinimo. Mes stengiamės ne kažką atrasti arba sugalvoti kažkokį naują stilių arba laikytis kažkokio stilių. Mes principas yra paprastas, kad būtų šiek tiek šviesiau gyvenime, kad tave priverso atinį koncertą, pamatai ir šiek tiek sugelti šypsaną, žinai, kartais susimastyti. Pagrindas tame, jei mes jau tos funkcijos neatlikinėsime, tada skirstysimės. O galit prisiminti patį pirmąjį koncertą? Kaip atrodėt jūs, kaip jautėtės, kaip reagavo žiūrovai? Jo, puikiai atsimenu pirmo koncertą, man atrodo, tai buvo Vienuolyne, tokie religiniai bendruomeniai, jie šiek tiek buvo tokie šiek tiek šokiruoti žmonės, nes pas mus buvo vėlgi pavadinimas tada Princesė Diana, tai aktualios temos, pankiškos ir visi kiti dalykai. Apie ką dabar yra jūsų muzika? Vienos bendros temos nėra, yra daug dalykų, tai aišku, pagrindinė tema, tai yra meilė, jausmai. Naujausias albumas jau čia pat ir kaip pridėra romantiškiam vyram per Valentino dieną. Skirsit visom mylimosiams savo albumą? Ne visom savo mylimosiams, man atrodo. Aišku, čia kiekvienas gali atskirai kalbėti, kiek kiekvienas jų turi. Bet, tikimės, kad turi tik po vieną. Matos, kas daugiau. Tai skirime ne vien tik tai mylimiesiems, bet būtent tiems, kurių mažiausiai myli. Laukiam tų, kurių tieks nemyli. Pagodai jiems tai bus tas koncertas. Albumas bus netradicinis. Dėl to, kad šiek tiek mes eksperimentavom, tam albume bus eksperimentai su Alina Orlova, su Egle Sirvydyte, su tokiais atlikėjais ir dar kitais muzikantais, kurie prisidėjo prie to. Tai vėlgi tas albumas bus skirsis nuo mūsų pirmojo albumo. O jo pavadinimas Molekulių džiaugsmai. Molekulių džiaugsmai. Molekulių džiaugsmai. Albumo pristatymai vyks ne vien tik tai Vilniuje vasario 14, bet ir vasario 13 Kaune Jam Pabe, vasario 21 Klaipėdoje, Roxy klube ir 27 dieną Utenoje Taurapilėje. Ir jūs esat nominuoti taip pat į Radio Centro apdovanojimams. Geriausia daina. Tikitės laimėti? Be abejo. Bet laimės mokinukės. Jisai su tą dainą užmėga. Tu esi melagis. Kiek galima pompuoti tą patį per tą patį ir klausytis fonogramą ir nesupranti, už ką tu moki pinigus. Ir aš nekalbu apie kokybę, nekalbu apie atlikėjų lygį arba dar, bet nes iš tikrųjų pradeda kilti ir tai, man atrodo, pradeda suprasti radio stočių vedėjai ir prodiuseriai, kad yra kita muzika, kurie yra ne ką blogesnė, yra net geresnė, įdomesnė, įvairesnė ir ją reikia tiesiog kelti rodyti. Ir jaunimas, man atrodo, ją ir klausosi ir domėsi. Visgi reikia tik tiesiog rinką suprasti, kam skiria. New music.